kurti šioje žemėje ir kokia yra kiekvieno žmogaus gyvenimo prasmė. Dabar faktas tas, kad kiekvienas žmogus, kiekvienas žmogus nori būti laimingas. Taip šiam pasaulyje ir dėl to nekyla abejonių. Visi apie tai svajoja, planuoja, kalba, rašomos knygos, kuriami filmai. Tačiau yra vienas bet ne visi to siekia. Surodo norėti ir siekti yra du skirtingi dalykai. Sutinkate? Vienorų neužtenka. Va. Ir tas siekimas jisai pasireiškia tam tikrais veiksmais. Va, ir trumpai galim pabandyti tiesiog permąstyti, kaip tas siekimas pasireiškia, ką žmogus turi daryti, kad jis priartėtų prie to tikslo, prie tos laimės, to rezultato, kurio siekia. Mes pirmą kartą susirinkom, visi tokie nepažįstami, galbūt ne. Ir nelabai girdėjom, apie ką tas pokalbis buvo, aš turiu galvoj pirmą vakarą, tai yra sekmadienį. Nes buvo daug kitokių įspūdžių aplinkui, nepažįstama vietovė, žmonės nepažįstami. Ir kažkokie dar žodžiai nežinomi, filosofiška. Va, bet pabandykim prisiminti, ką mes kalbėjom, kad pasaulis pažįstamas šiame gyvenime įvairiai. Vieni linkia tai pažinti, kaip ir pradeda visi praktiškai, tai vaikai nuo asmeninio patyrimo. Tai yra per savo jusles, per savo jausmus atropuojam, matom, kažką čiupinėjam, kramtom. Ir vaikai geriausias tas pavyzdys, kaip yra pažįstamas pasaulis. Va, ir saugiai mes panašiai vadovavomės. Netgi šiuo metu dauguma mokslinių kažkokių tai faktų, reiškia, kaip ir patvirtinami per šitą patyrimą, jausminį, jūslinį. Yra kitas pasaulio patyrimas, kurį mes minėjom, yra logika. Jeigu pirmas yra indukcinis toks, tai šitas dedukcinis, reiškia logika. Tada mes tiesiog analizuodami, svarstydami, darome kažkokią tai išvadą. Nu, pavyzdys paprastas, sakykime. Įvyko nusikaltimas, ne? Kažkas ten kažką tai paėmė, pasiskolino visai. Nu, ir atvyksta policija ir žiūri. Ima piršto antspaudus, taip, lygina juos su kažkuo tai, su turimais antspaudais. Nu, ir po to daro išvadą. Vat yra čia mūsų tokie mėgėjai, profesionalūs, reiškia, darbuotojai, kurie pastoja taip daro, ir mes turim jo antspaudus, taip, kartoteka, kaip ligoniniai. Nu ir lyginam su tuo. Ir jeigu atitinka, padarom išvadą, kad tas pilietis, reiškia, čia pabuvojo vėl. Visi darbavo. Va. Ir trečias toks pagrindinis, sakykim, ir rekomenduotinas, reiškia, pasaulio pažinimo būdas, vadinasi šabda. Tai yra per garsą, kada mes tiesiog gauname tą patyrimą iš autoritetingų šaltinių. Šitie trys būdai, taip ir vadinasi, pratjakša, numana ir šabda. Ir vedo sako, kad šabda arba pasaulio pažinimas per garsą iš autoritetingų šaltinių, jis yra pats patikimiausias. Ir kaip aš davau tą pavyzdį, tai yra vedinis pavyzdys, jeigu aš noriu sužinoti, kas yra mano mama, kas mano tėtis, turiu klausti pas savo mamą. Jis turėtų žinoti. Jeigu jis neturėjo daug tų tėčių. Va. Ir jeigu remsimės šito pasiūlyto modelio, tai tas pažinimas vyksta sekančia tvarka. Ir pradžioje, sakykime, mes gaunam kažkokią tai žinias. Nu, kažkas kalba, kaip ir aš dabar, ne? Ir mes neturim iš ankstinės kažkokios tai nuomonės. Reikia man to ar nereikia, tiesiog sakau, nu, paklausysiu, pažiūrėsiu. Ir beklausant, atsiranda kažkokios tai mintys, kažkoks supratimas. Ir jeigu man tai tinka, kas įvyksta, įvyksta įkvėpimas. Žmogus įsikvėpia. Ir kada jis įsikvėpia, reiškia, tas įkvėpimas duoda, vis kyla iš vidaus, jo dirbtinai nelabai sukeliasi. Atsiranda tam tikri norai. Tai va, po to žinių gavimo arba klausimo pirmą tapo, antras yra įkvėpimas.
reiškia, kuris virsta noru. Kada nori atsiranda, mes kaip ir sakėm, norėti, tai dar nereiškia siekti to, taip. Aš noriu, bet nieko nedarau. Ir nelabai kas pasikeis nuo to. Trečia stadija būtų ėjimo link tikslo, tai veiksmai. Veiksmai arba mūsų pastangos, konkrečios kažkokios tai, ta kryptimi. Va, ir aišku, tos pastangos, jos turėtų būti sąmoningos, tai yra žinant, kaip tai atlikti ir žinant, kokį išgausiu rezultatą. Taip, tai yra sąmoningos pastangos. Mes sakėm, kad jeigu važiuot noriu į Vilnių, o sėdu į autobusą, kuris važiuoja į Klaipėdą, tai tą Vilnių nelabai aš ir nuvažiuosiu. Arba sėdu į savo mašiną, kaip sakyti, nežiūri tos ženklus ir važiuoju, kur akis mato. Va, ir sekanti stadija, kada aš atlieku konkrečius tikslius veiksmus, taip, kuriuos laidoja autoritetai, aš gaunu rezultatą. Aišku, dažnai būna taip gyvenime, kad rezultatas netaip džiugina, kaip jo siekimas. Yra tokių atvejų, ne, kad, sakykime, žmonės, nu, taip įprasta, ruošiasi kažkokiam tai šventim, naujiem metam. Taip ruošiasi, ten planuoja, kuria ten. Ir jau pats tas ruošimas, jis neša džiaugsmą. Bet kai ateina pats jau tas lauktas ir svajotas vakaras, ten kažkaip viskas kitaip vyksta ir paskui žmonės žiūri, kad tų džiaugsmų netiekia ir daug. Na, pats procesas labai įkvepia. Na, aišku, po to vyksta kažkokia tai analizė ir procesas vėl vyksta, kartuojasi iš naujo. Tai yra vėl, yra kažkoks tai žinių gavimas arba permastymas, ką aš galiu geriau padaryti. Vėl po to yra įkvėpimas, po to yra konkretus veiksmai ir vėl rezultatas. Tai va tokia yra mūsų, sakykime, chronologija mūsų norų įsipildymo. Ir svarbiausias, aišku, faktorius kelyje link savo tikslo arba link savo laimės yra būtent mūsų pastangos arba mūsų veiksmai. Jeigu veiksmai gali būti įvairūs, jie gali būti tokie, sakykime, esate girdėję, kad žmogus, jeigu jis nori kažko, tai taip, tai jis turi tai medituoti arba labai koncentruotis, galvoti apie tai, įsivaizduoti tai, jungti visas savo jusles, matyti tą, sakykime, vizualizuoti tą rezultatą, kaip aš jį įsivaizduoju, taip, matyti mintyse, kaip aš jaučiu jį, taip, kaip aš jį girdžiu, nu, priklausomai, koks tai yra. Žodžiu, jis grinai turi pilną matyti tą vaizdą ir nebūtinai kažką labai daryti. Netgi ta vat, meditacija, pastovi koncentracija, tai yra konkretus veiksmas. Tai yra darbas su vaizduotės, sakyti. Aišku, dažniausiai veiksmai būna jie dinamiškesni, tai yra mes griebėmės kažkokiu tai konkrečios veiklos, taip, einam, darom kažką tai ir tokiu būdu artėjam link to rezultato. Tačiau grįžtu vėl prie to, kad jeigu mūsų veiksmai yra chaotiški arba mes nežinome tiksliai, kaip reikia kažką tai daryti, taip, galbūt eksperimentuojam, pirmas būdas, apie kurį kalbėjau, tai rezultatas greičiausiai, kad nebus tas, kurio mes siekiam. Greičiausiai negausi. Kodėl? Todėl, kad šiam pasaulyje yra be galo daug įvairiausių dalykų, kurių mes negalim numatyti. Netgi tas dėsnis sumuštinių taip, kad krenta visą laiką sviestų į apačią. Va, ne taip, kaip norėtume ten po to jau pakėlus į valgyti nelabai gali, nes sviestų į apačią nukritų. Tai yra, žodžiu, mes planuojame vienai, pagaunasi kitaip. Todėl Vedos ir sako, kad yra labai gerai, kada žmogus supranta, jog jeigu yra autoritetai tavo kažkokie tai ir tu patiki tuo autoritetu, nu, remdamasis savo logiką, savo intuiciją, savo sąmonę, kad tas autoritetas tai, ką jisai kalba arba kur link jisai veda, kokį rezultatą žada, jisai pats tai yra pasiekęs ir jis konkrečiai duoda, sakykime, žingsnius, eiliškumą, netgi, sakykime, taip, nurodo taisyklės, kurias atliekam, tas rezultatas pasiekiamas, iš tikrųjų toks kelias yra saugiausias. Va, ir aš žinau, kad šiais laikais yra labai sunku priimti tokį sprendimą ir patikėti, nemanau, kad ir jūs tikite iš karto, kaip reikia daryti. Kodėl? Todėl, kad tų autoritetų mūsų laikais yra be galo daug. Sutinkate, ne?
Visi, kas lipa, kas tik tai moka kalbėti pradeda. Dar kai kada ir nemoka gerai kalbėti, šipapluodamas, bet vis viena jau tampa autoritetu. Nu, toks amžius informacinis. Va, bet, kaip sakyti, didelio kažkokio tai pasirinkimo nėra. Ir mūsų šito pokalbio tema ir yra būtent padėti, sakykim taip, remiantis va, tom senomis žiniomis, tomis vedomis, padėti mums kiekvienam asmeniškai sustiprinti, kaip aš sakau, savo vidinio brendimo ašį. Tai yra ta atskaitos tašką, kuris padėtų mums orientuotis gyvenime ir padėtų eiti, kaip sakyti, link savo tikslo. Tai yra nepasimest tarp tų daugybės įvairiausių informacijos rautų. Dar kitai žodžiai tariant, tai yra mūsų pokalbio tikslas yra atskirti, kurios taisyklės arba kurie dėsniai yra pirmaeiliai ir kurie tiesiogiai įtakoja rezultatą, kurio mes siekiam. Ir tie, kurie yra antriniai, tretiniai, ten ir ketvirtiniai. Nu, imkite tokį paprastą pavyzdį. Sakykim, visi čia atvyko į vieną vietą. Tačiau tikslų mes turim kiekvienas žmogus skirtingų. Nu, gal mus jungia tai, kad, sakykim, didžioji dauguma tie, kurie atvyko mokytis, taip, abjangos masažo. Va, juos jungia vienas dalykas, kad už tą mokymą reikia susimokėti. Taip? Va, nu, tokia nežymi smulkmena, nu, reikia sumokėti pinigų, tam tikrą sumą. Tačiau nuo šitos smulkmenos, nežymios, jeigu juos netlikti, nelabai nei tu būsi prileistas prie tų mokymų ir nelabai tu ir gausi tą sertifikatą gali. Taip? Yra, reiškia, pirma būtina sąlyga. Reiškia. Tu kažką duodi, tu už tai kažką gauni. Tačiau galim pažiūrėti ir kitą, sakykim, taisyklę tokią. Dauguma ryte eina į mankštą, taip, į jogą. Ir vat jogos mokytojai džiaugiasi, sako, kaip gerai šiandien girdėjau, sako, žmonės tik tai kelinta diena ir jie taip jau puikiai daro. Žodžiu, progresas įvyksta. Tačiau nežiūrint to, visi eina į tą jogą ar neina, pusryčius gauna visi. Niekas nediskriminuoja ir nepriklausomai nuo to, daro žmogus mankštą ar ne, kaip sakyti, vat jis gauna pavalgyti. Aišku, galim sakyti, kad jeigu jis nepraktikuoja ne čia jogos, ne namuose kažko nedaro, tai be abejo jam atsilieps. Bet tiesioginio tokio matomo rezultato, taip, nėra. Turbūt tapo, nu, bent kiek tai aiškiau, kas yra pirminės kažkokios taisyklės, arba tie svarbesni dalykai. Ir kas yra antriniai arba tretiniai, tai yra tie, kurie tiesiogiai kažkokio tokio matomo, apčiuopiamo rezultato kaip ir neduoda. Ir mūsų čia va, klausančių ir kalbančių tikslas yra būtent pabandyti skirti, kas mūsų gyvenime yra svarbiausia, kad nepasimesti tuos informacijos raute, kaip kalbėjo ir pirtininkas, jis panašus kažkoje pirmininką, va, gal ir buvo, kada nežinau. Reiškia, kad mūsų galvoje nebūtų to chaoso ir mes galėtume gyvenime, kaip sakyti, dėlioti taip, kaip mes norim, o nebūtų taip, kad čia šitą iš to paėmiau, šitą iš to mokymo, tą iš to, o tą iš malą žino iš kur. Ir kada galvoje tokia košė, chaosas. O tas chaosas, jisai iš tikrųjų vyrauja dabar visur. Tai rodo knygynai, tai rodo laikraščiai. Aišku, kad mes ieškom kaip tie amžini studentai. Bet taip iki gyvenimo pabaigos nieko doro ir netranda. Ir vedų tikslas yra būtent nutraukti šitą beprasmį tokį blaškymąsi ir žengti, kaip sakyti, teisingų kelių.